снега как такой. Я не знаю, почему снега дряба. Ну, ты как модуль, но ты пришли на дуги. Сукурно батарки будем, дожнешься. Ir man dabar patys visus. Jis nemokė, kad pirmą reikia to pirmanės, jūdai dar šešias laukia viskas. Na, jie pašau. Priklausiu. Udačia. Kėdės nepaėmė, tai blogai. Dar svažiuo, jis neįgalo. Taip. Jūdai žaidimai. Šarusi, išlaužiu spiną, einu per daiktus, galvoju, kažką dar nieko nepaėmė. Padangas vietai. Viskas vietai. Kėdžių trūksta. Žaidė? Nu. Šaudėlė. Oh,
Аплодисменты, сейчас на деревья.